Juodas apvilktas karalaičio drabužiais, iš kuriam ant kaklo uždėtas brangakmenių vėrinys. Žaisdamas visai nejaučiai malonumo. Nes jau darai trukdo kas žingsnį. Būkštydamas, kad jie gali suplyšti ir susitiepti, jie laikosi tokiam nuo pasaulio. Matot, iš tavo puošnių drabužių ir brangakmenių pančių nieko gero, jeigu jie atima teisę į paprasto gyvenimo knibždėlyną. Tamsiai šešėliai, ledingi galiapai, paslapčia žengiai. Tylus lyg naktis, kad kas nepamatytų. Tanki skraistė uždengė savo dainas. Miškai miškelį uždarė savo dainas. Ir kiekvieni namai uždarė savo duris. Tu esi vienišas praeivis šioje apleistoje gatvėje. O, mano mielas, mano geras bičiuli, pats mylimiausias bičiuli, atviri mano namų vartai. Nepraeik pro šalį, kaip sapną. Ta diena, kai žydėjo lotusas, mano mintis dėja kažkur klaidžiojo ir aš apie tai nieko nežinojau. Tik kartais mane apniaukdavo liūdesys ir pabudęs iš svajų pietų vėjį užuosdavo dvelkiant saldų keistą kvapą. Nuo tos neaiškios saldybės sukirtė širdį ilgesys man pasirodė, jog tai nekantriai kviečia tą vasaros, kuri ieško savo pilnatvės. Tada nežinojau, kad toji pilnatvė buvo šitaip arti, kad toji pilnatvė glūdėjo pačioje mano širdies gilumoje. Mane paprašysiu tavęs tik neišrišto rožių vainiko, kurį turėjai ant kapo. Taigi laukiu ryto, kai tu išeisi, kad tavo guolį rasčiau nors kelis žiedlapius. Ir įkalkite kažkur, bus kokį, užsiliusiu name. Šią parodą aplankė tikrai daugybė žmonių, mes net nesitikėjome tokio aktyvumo. Buvo net parašyti eilėraščių porą šią temą, kuri tikrai irgi mus nustebino. Šie paveikslai daugelį iš mūsų kaip šilta motinos skara apgaubė ramybę ir daugelis savo rankoje pajuto tvirtą tėvo delną, kuris vedė į savęs pažinimo pergalės. Aš noriu jums pasakyti Šričinojaus žodžiais, kokie nuostabūs ir nepakartojami jūs esate. Ateis laikas, kai visas šis pasaulis bus užtvindytas ramybė. Ir kasgi padarys šį radikalų perversmą? Tai būsite jūs, jūsų broliai ir seserys. Jūsų ir jūsų širdžių ramybė skleisis pasaulyje nuo krašto ligi krašto. Ačiū Jums už dalyvavimą. Mūsų parodą skaitome uždaryti.